Sveiki, čia rubrika Atgal į mokyklą ir šiandien mano svečiai Stapa Vaidas Kariniauskas. Sveiki. Ir Margidis Normantas. Sveiki. Sveiki. Ar pasiruošęs sugrįžti į mokyklą? Ne. Čia va. Ui. Ką turim, ką turim? Ir istoriją turim. Istorija. Negerai. Labai gerai, kad šiandien. Išvardink bent tris architektūros stilius. Tai baroko, renesanso ir kokia nors ten dar, nežinau, gotikas. Teisingai. Gerai, Vaidai, jūsų eilė. Gamta ir žmogus. Išvardink tris atsinaujinančius energijos šaltinius. Atsinaujinančius? Ok. Perleidžiu margerį. Atsinaujinantis? Taip. Energijos. Tai ką, žinau, vėjas, vanduo. Yra toksai atsakymas? Taip. Vėjas, vanduo ir... Kas čia dar gali būti? Saulė kokia nors? Saulės energija. Margerį, jūsų eilė dabar atsukti. Su kuo? Geografija. Geografija. Kas yra Makedonijos sostinė? Skopje. Teisingai. Ačiū. Ne 3-0, vyrai, 5-0. Kodėl 5-0? Nes tokia du taškai už atsakytą. Lietuvių kalba, nu gal lietuviškai. Ką reiškia dzūkiškas žodis skružikas? Skružikas? Stiklinė? Teisingai, pudelis, taip. Nu tai jam dzūkas jisai, nu tai ką, čia per lengvai jau. Pataikėm. Nu, važiuoju. Matematika, kaip sekės matematika? Normaliai. Pažiūrėsim. Pažiūrėsim. Koks vidurkis buvo? Oi, ne, žinok, nesakysiu tokių skaičių, normaliai ten visai buvo. Palyginus, ar tikrai normaliai. Ant torto žvakutė sudega per 15 minučių. Per kiek laiko sudegs 10 tokių žvakučių, jos visos uždegamas vienu metu? Per 15 minučių, nu. Teisingai. Tai dar 6 klasės kursą tikrai atsimenu. Oi, tai tikrai taip. Čia 6 kursas, jo? 6. Supratau. Istorija. Kas buvo pirmasis Lietuvos prezidentas? Smetona? Teisingai. Ar tikrai? Tikrai. Jo? Tikrai. Tarpukariu čia tas? O ką tu nori dar? Bet tai ką, ne Grinius buvo pirmas, ne? Antras buvo jis, ne? Po to ten, jos, gali būti. 4-2. Pas gal Grinius buvo, ne? Kiek Grinius. Grinius, dar taip net. Ne, vyrai, kažkaip čia blogai skaičiuojam, žinokit. Geografija. Kas yra Kanados sostinė? O, blemba, šitas Vancouveris? Ne. O, viskas. Ai. Ir aš dabar nežinau, žmogai. Blemba, aš... Palaukit. Vancouveris, prie ko čia? Leskit. Sorry, atsiprašau, tėvai. Toronto? Ne, taigi. Ne, aš tai žinau, bet nereikia sakyti. Otava. Ne, aš būčiau pasakęs, bet sakau, Vancouveris kažkaip užstrigo, nežinau, kodėl, bet... Na, ir... Mano dabar daug. Ką tu čia nori vėl, seniai? Kur padauk prie... Ai, vasavos. Lietuvių kalba. Nu, ir dzūkiškai kažką vėl važiuojam. Kiek raidžių yra lietuvių abecelėje? Oi, galima suskaičiuoti greitai. Tikai nežinai? Ne. Aš irgi nežinau. Bet gal ir atspėčiau dabar. 36. Ne, margerė. Tai palauk, 32? Teisingai. Jo. Na, margerė, jūsų. Man dabar vėl sukti. Nu, pažiūrim, čia ir gamta, ir žmogus. Gamta, ir žmogus. Kiek sveria dramblio smegenis? O. 500 gramų paklaida. Oi, net nesivizduoju. Dramblio smegenis tai turėtų būti nemažai. Nemažai turėtų būti. Žinok, net nesivizduoju, kokius 5 kilogramus. Teisingai. Ką tu žinai, seniai, apie dramblio smegenis? Nuo 4,5 iki 5 kilogramų. Tokį šojau, prašau. Atsakymus nusinti, jo. Būtinai šitą įdėkit, nes čia pasirodysiu gerai. Da, apie dramblio smegenis. Matematika. Suk, matematika. Nežiūrėjom matematiką. Ar teisingas teiginys, jog sudėjus du nelyginius skaičius, gausime nelyginį skaičių? Ne, lyginį gausime. Teisingai. Margerį šį kartą pasirodė šiek tiek geriau. Šiek tiek, sakyčiau, labai stiprokai. Nu, tai apie dramblį, žinai, atspėjo. Ačiū labai. Ačiū tau. Ačiū. Dėkui. Sugražinam. Malonu buvo. Ačiū, kad žiūrėjote ir nepamirškite prenumeruoti LKL TV kanalą.